Audrius Lūs. Labas, Algi, sveiki visi. Pradėkim šio sekmadienio apžvalgą. Algi, prisipažink, tu tai skiesi bundi, ką tu pirmiausia darai? Aš pirmiausia pasidinu mūsą besparnų ant... Nu, ne, šito nedarau. Aš pirmiausia išsitraukiu telefoną ir žiūriu, kas vyko. Teisingai, tu žiūri, ką šiandien aktyviau subombardavo Krymį ukrainiečiai. Taip. Nu, ne tik tai, žiūriu viską. Nu, tai taip, ja. Bet čia jau iš tikrųjų darosi, supranti, toksai vos ne sportas. Mm. Net ne sportas, mes čia žiūrim ne kaip šau. Taip. Žinai, vieną savaitę laivai, kitą savaitę laivino štabas. Ten visokiai jau tenai tų smulkmenų, kaip ten kokia, žinai, raketų baterija, žinai, ar ten laivyno ryšių mazga, tai čia nesiskaitų, jums supranti, čia neįdomu. Mailius. Jo, nors tiesą sakant, ko gero nesvarbesni dalykai, žinai, nes ryšių mazgas tai yra ryšių mazgas vis tik tai. Bet iš tikrųjų, žinai, ukrainiečiai jau dabar Krymą ėmėsi labai rimtai. Ir svarbiausia, kad rusai nieko negali prieš pastatyti. Suvizuoju, kaip jie nervuojasi. Ne, tai žiūrėk, rodiklis geriausias yra tas, kad apie juodojo laivyno štabo sunaikinimą, o programą vrėmė nepranešė. Ir apskritai aš pažiūrėjau visuose tuose forumuose, kurie yra daug maž tokie, santykinai nepriklausomi, žinai, net jeigu ten, žinai, ultrapatriotai rusų sėdė, bet, bet jie vis tiek anksčiau ten dar keikdavo, ten visų, jie gali Putiną keikt, supranti, bet apie šitą laivyno štabo buvo ten vos keli komentarai, žinai, matyt, parėjo rimta komanda tylėti. Nes kitaip aš neturiu kito paaiškinimo. Sakau, aš irgi čia labai logiška. Nesakau, nes stumtant Putino galima pas juos tenai, žinai, stumtant Šoigu kokio galima, bet vat, apie laivyno štabų subombinimą tyla. Vadinasi, taip skausmingai ėjo, žinai, kad Jėzau. Tu labai, žinai, jeigu, tarkim, tuos laivus dokose sukalė tai naktį, žinai, ir Sevastopolio gyventojai matė tik tai, žinai, nu, bum. Ir ryte jau tik tai, žinai, dūmai rūko iš lengvų. O čia vidurį dienos, visiems matant, tu labai, kad tai yra pas ten miesto centras, žinai, ant kalvos. Ir visas štopelis, supranti, matė, žinai, kaip sminga raketos. Čia, žinai, yra, Šalia to, aš tiesą sakant, aš netikiu to jis Budanovo pasakomais, kad ten jisai pora generolų, žinai, ar tai užmušė, ar tai sunkiai sužeidė. Nes jeigu ten iš tikrųjų būtų buvę šitas Rusijos pietinės apygardos vyriausias vadas, yra trijų žvaigždžių generolas, ir ten laivyno sausumos, ten tų visų pajėgumų vadas su viena ar dviem žvaigždėms supranti, tai tokių dalykų neįmanoma paslėpti. Vien todėl, kad turbūt kažkas paskirtas į jų vietą. Tas, taip. Bet šiaip jisai tik apie du minėjo, kiek aš žinau, bet ten minima iš kitų šaltinių ten keliolika net. Nu, aš turiu net tik su generolu. Taip, visi tie šaltiniai, aš specialiai žiūrėjau, visa tai yra totalūs anonimai. Net jeigu tai yra telegram profiliai, retai ten būna, žinai, rašomi tikrais vardais, bet paprastai, nu, bent jau už tuos rimtesnių žinoma, kas už jų stovi. Ten gali pasišnėti, koks yra Marečiok, supranti, ar ten, žinai, filolog, bet visi žino, kad tai yra, konkretus asmo, žinai, jisai žinomas daugam. O čia, kur rašyti, tai rašyti tokie, žinai, naunėjimai totalus. Okay. Taip, kad aš manau, jog ten tikrai, matai, žiūrėsim, gal dar išlys kažkas tik kitą savaitę. Vis tiek šokas, Maskvoje yra didžiulis. Kada mes čia turėjom iš penktadienio į šeštadienį, ne? Man o iš ketvirtadienio į penktadienį. Penktadienio, neplauk, ketvirtadienį. Penktadienio ryte buvo daužoma šitą Sucharnoje balką, tenai, kur yra laivyno arsenalai. Taip. Bet ten nelabai sėkmingai. Bet ten jau šaudimą, tai nebe Storm Shadow, ten neplūnai šaudė. Jo, bet aš bet kokiu atveju turiu meni, kad tai buvo labai neseniai. Ne, tai taip, čia... ketvirtadienį čia buvo, ketvirtadienio diena. Į antrą dienos pusę netgi sėkmingai taip pasitraukų. Ir žiūrėk, kaip yra, tengi kaip buvo, pirmiausia, kad plauk, ar tai antradienį, ar tai trečiadienį atakavo tą laivyno ryšių mazgą, kuris kartu skaitosi atsarginę vadavietę laivyno esančią. Ir bent jau pataikymas tikrai buvo geras, kadangi yra nuotraukos iš kosmoso padarytos, ir tikrai įsmigo ten, kur turėjo įsmigti. Ir to labiau, kad kadangi tai yra pakankamai gerai žinoma vieta,
Ir tenai žmonės, kurie joje tarnavę anksčiau, yra pasakė, kad jeigu tenai iš tikrųjų įsmigo raketa, tai ten ir kažkas viduje buvo, tai jiems visiems šakės, kadangi, nors teoriškai tai yra skaitosi tas, nu, apsaugota vadavietė, ten yra, bet tai yra, sakė, paprastas garžbetoninis angaras, kuris iš viršaus užpiltas žemėm. Tenai nėra ten kažkas tai tokio ir dar Sovietų Sąjungos laikais buvo nuspręsta, kad tai niekaip netitinka visų reikalavimų saugų, nu, branduliniam karui, žinoma. Ir tada tenai prie Teodozijos buvo uolose iškaltas nauja vadavietė sarginė. Tai vadinai Feodosija, ne? Jo. Okay. Teodozija, jinai mūsiškai. Aš atsimu dar iš vaikystės savo, tai pas mus būdo rašoma Teodosija, nedėt oficialiai, žinai, lietuviškai. O paskui, kai pas mus pradėjo tą rusišką tarimą, žinai, Feodosija varinėti. Nu, copy-paste, nu, visur, kaip daugumą jatą. Va, tai tenai, bet ten buvo nespėta įvesti rikiuotę, kadangi Sovietų Sąjunga subirėjo, o po to perėmė Ukrainos laivynas, tą super vadavietę, žinai, ir ten viską išvokė, kaip ir priklauso. Mm. Nes jiems neturėtų, nes viena vadavietė yra po tuo pagrindiniu štabu, žinai, kuris Sevastopolį, kur sudaužė, o ten ta kita, vieną dieną kalė į vieną, o kitą dieną kalė į kitą vadavietę. Nu, pagavo, nepagavo ten kažką, tai, bet vis tiek ten bent jau aparatūrą sunaikino. Tu pats supranti, kad štabas, net jeigu iš jo gyventojai yra iškeldinti kažkur tai, tai vis tiek, nu, jisai yra pilnas tam visokio, žinai, yra ir archyvai, asmens bylos, ryšių įranga, nu štabas, Jėzus tu Marija. Tu gali iš jo išvesti žmonės, tu neišvesi visos įrangos. Ar vien tai, žinai, tengi iš jo nieko neliko. Sienos agriuvusios. Tai yra, žinoma, puiku. Bet kita vertus, tai turbūt vienintelis dalykas, kur galima pasigirti ukrainiečiam šią savaitę. Nes, nu kaip, nu, žinai, visi ten šneka, žinai, proveržys prie robotinė, prieveržys prie robotinė, ten įėjo į ten tą verbovę, dar kažkur tai, žinai, ten taip, jau tankai laisvai važiuoja. Ne. Tai dar nėra proveržys, kaip be būtų liūdna. Ten, žinai, 500 metrų pirmin, 500 metrų atgal, ne. Proveržys yra, kada tu praeini minimum kelis kilometrus, net per savaitę, jeigu tai būtų, aš jau nekalbu, kad per dieną turėtų būti, žinai, 10 kilometrų. O tada yra proveržys. Arba proveržys yra, kai tu gauni atakams su klasteriniai šaudmenim.